Šiandien žiniose prasidėjo išankstinis balsavimas tiesioginiuose merų ir savivaldos rinkimuose. Jau balsavo dalis kandidatų ir partijų lyderių. Trečios mero kadencijos siekiantis Visvaldas Matijošaitis daugiau žinių apie savo verslo traukimąsi iš Rusijos žada kovo viduryje, o paklaustas, kam priklauso Krymas, tikina, kad tik ne jam. Prezidentas Gitanas Nausėda Palangoje atidengė paminklą prezidentui Antanui Smetonai ir sako, kad pats balsuos už pokyčius. Ir Lietuva tapo Lenkų sprendimo įkaite. Vežėjai baiminasi, kad vilkikų eilės pasienyje su Baltarusija dar padidės. Politikai žada imti sprendimų. Antradienį prasidėjo išankstinis balsavimas savivaldybių tarybų ir tiesioginiuose mero rinkimuose. Jis bus organizuojamas iki ketvirtadienio nuo 7 iki 20 valandos. Balsuoti iš anksto rinkėjai gali bet kurioje šalies savivaldybėje. Pirmoji rinkėja 7 valandą ryto atkeliavo į rinkimo apylinkę Kaišiadoryse. Ponė Edita, labai dėkui, geras užkrečiamas pavyzdys. Pirmą dieną, 7 valandą ryto, einu balsuoti. Taigi, prasidėjo balsavimas iki rinkimų dienos. Svarbu be abejo visas šias dienas ateiti balsuoti tiem rinkėjam, kurie negalės atvykti pagrindinę rinkimų dieną, tai yra kovo 5 dieną. Vakar vyriausiai rinkimų komisija patvirtino galutinį rinkėjų skaičių, tai yra 2,385,262 rinkėjai. Tai truputėlį mažiau nei praėjusiais savivaldybių tarybų rinkimais. Pasak VRK pirmininkės, agituoti už kandidatus draudžiama tik sekmadienį. Rinkėjų papirkinėjimo atveju anot Petkevičienės mažėja, todėl jį tikisi, kad ir šių rinkimų metu kandidatai ar jų rėmėjai nebandys nupirkti balsų. Turime pakankamai aiškias ir nusistovėjusias procedūras tam, kad rinkimai vyktų saugumo arba tvarkos prasme sklandžiai ir kad visi žmonės galėtų nevaržomai pasinaudoti savo teise dalyvauti rinkimus. Einant balsuoti rinkėjui reikia turėti asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą, pasą, asmens tapatybės kortelę. Taip pat tinka ir kiti Lietuvoje išduoti dokumentai, kuriuose yra rinkėjo nuotrauka ir asmens kodas. Tai yra vairuotojo pažymėjimas, pensininko pažymėjimas, diplomatinis pasas ir panašiai. Kaip ir visuose rinkimuose, aktyviai dalyvauja baltųjų pirštinių savanoriai. Baltosios pirštinės parengė apie 300 nepriklausomų stebėtojų, kurie jau šiandien iš anksinio balsavimo metu pradėjo rinkimų stebėjimą ir baltosios pirštinės ruošiasi stebėti visus balsavimo etapus, tiek iš ankstinį balsavimą, tiek balsavimą specialiuose punktuose, tiek balsavimą namuose ir be abejo rinkimų dieną ir balsų skaičiavimą. Mes taip pat sulaukėme tam tikrų pranešimų apie galimus pažeidimus, šiuo metu jų yra ne taip ir daug, mes skaičiuojame apie iki 60, tai yra per mūsų svetainę baltosiospirštinės.lt. Reikėtų pažymėti, kad ne visi tie pranešimai pasitvirtina, daugelį tenka atmesti kaip nepagrįstus, tačiau labai dėkojame piliečiams už suteikiamą informaciją. Pagrindinis balsavimas rinkimų apylinkėse vyks sekmadienį. Beje, vyriausiųjų rinkimų komisija prašo rinkėjų nefotografuoti ir nepublikuoti rinkimų biuletenių nuotraukų. Planuojama, kad galutiniai rinkimų rezultatai paaiškės kitą pirmadienį. Laisvė ir teisingumas kandidatas į sostinės merus Artūras Zuokas balsuoti šiandien atvyko kartu su žmona Augusta bei partijos kolegomis autobusu, ant kurio programinis jo šūkis. Žmona agitavo balsuoti už Gražulį, nes sako, Vilnius būtų gražesnis, bet deja reikėjo kitaip pasirinkti. Manau, kad turi galimybę patekti Benkunskas, Raskevičius ir Tomaševskis. Tai, kad keičiasi miesto mero statusas, tai tos koalicijos, ta koalicija tikrai bus galima suformuoti, kuri būtų darbinga svarbiausia, sprendimus priimtų greitai ir efektyviai. Na ir svarbiausia, kad sutaptų tie pažadai, kuriuos mes šiandien teikiame arba pasiūlymus miestiečiams, kad aplink juos ir susivienytume. Tai yra aplink idėja, aplink veiksmus, o ne aplink personalijas.
Vilniaus miesto mero rinkimų antrajame ture yra šansų garbingai susikauti ir laimėti, sako iš ankstinėme balsavime savivaldos rinkimuose dalyvavęs Laisvės partijos kandidatas į sostinės merus. Rinkiminė kampanija buvo gana skurdoka, buvo daug dėmesio apie praktinius reikalus ir mažai diskusijų apie Vilniaus kryptį, kurią juda miestas. Ir mes norėjome kalbėti apie švietimą, apie miestą patogų visiems ir manau mūsų Laisvės partijos kampanija šitą pažadą tikrai puikiai išpildė. Anot jo, norisi, kad vilniečiai balsuotų už kandidatus, kurie yra nesusitepę ir savo darbais įrodė, kad sugeba kurti vakarietišką ir į ateitį orientuotą miestą. O štai paklausas, už ką šiandien balsavo Tėvynės sąjungos lyderis juokavo. Priblokščiu. Iš tikrųjų, nebejotinai visi dabar net sėstelsit, tai už Valdą Benkunską. Manau, kad būtent tokio mero reikia Vilniui. Vilniui reikia pokyčių. Vilniui reikia mažiau cirkų. Ir daugiau darbų. Pasak jo, rinkimai savivaldoje bus indikatorius artėjantiems Seimo rinkimams. Tuo metu šiandien iš anksto balsavęs ir paskutiniu metu daug kritikos savo kalboms susilaukiantis, Vytautas Landsbergis taip apibūdino savo pasirinkimą. Man tai pakankamai aišku, pirmiausiai vienas dalykas žmogus, kuris tikrai išmano tą darbą, dirba ir gerai dirba daug metų. Kitas dalykas, kad ne avantiūristas, neiškrės ko nors netikėto. Vilniui reikia darbo ir ramybės. Kokių pokyčių Vilniui reikia? Kaip sakot? Pokyčių, kokių Vilniui reikia? Pokyčių? Apsiraminti. Ko palinkėtumėt ateitį? Ką? Ko palinkėtumėt? Ištvermės. Bus nelengva, visiems nelengva. Nuomonė merai Lietuvoje turėtų pasikeisti, kur matytumėt tokį poreikį. O, čia jūs iš manęs daug norite. Aš nepasiruošęs tokiems sudėtingiams klausimams. Panašu, kad būtent Kaunas yra tas miestas, kur verkiant reikia permainų. Bent taip mano didelė dalis žmonių, kuriems nepriimtinas dabartinio miesto vadovo tvarkymasis kaip privačioje bendrovėje ir noras po šių rinkimų taryboje matyti ne tik bendražygius, sūnus, bet ir savo gyvenimo draugę bei kitus artimus asmenis. Šiandien politinio komiteto vieningas Kaunas lyderis naujajame Dariaus ir Girėno stadione atidavė savo balsą. Tiesa, susirinkusiems žurnalistams labiau rūpėjo Vičiūnų grupės pasitraukimo iš Rusijos, niekaip nesibaigiančios peripetijos. Smulkiai nepasakosiu, nes jūs turbūt ne iš to šalies, o sunku, bet išeidinėjom ir greit sužinosite. O kada būtų galima tiksliau? Tai kada sužinosite, tada ir pasakysiu. Kaip jūs pats galvojate šitą situaciją su verslu Rusijoje? Kaip gali paveikti rinkimų rezultatus jūsų ir vieningo Kauno atžvilgiu? Nežinau. Žinokite, tikrai nežinau. Nėra lengvas procesas. Aš tikiuosi, kad negalvojate, kad už karą būčiau žinojęs, tai prieš 20 virš metų būčiau nėjęs į tą šalį, o dabar nėra lengva ir išeiti. Bet išeinu. Išeinam, procesas tikrai vyksta. Ir jau taip finišo tiesioji. Tai matyti pabaiga? Matyti greitą pabaigą. Kada jau tikitės turėti rezultatų? Galvoju, kitą mėnesį, dar kitą mėnesį? Iki vidurio kito mėnesio, manau, kad daugiau pasakysiu ir pilniau, ir su šypsen. Vis tik pasiteiravus, ar bus Kauno mero rinkimuose antrasis turas, Visvaldas Matijošaitis sakė. Tikrai negalvoju, bus kai bus, kauniečiai protingi žmonės kažką tai išrinks, pasirinks ir čia. Gal po rinkimu aš papasakosiu daugiau, kas patiko, kas nepatiko, dabar yra taip kaip yra. Aš ne daktaras, visiems žmonėm galbūt nepakeisiu. Beje, iškart po mero iš ankstinio balsavimo patalpoje pasirodė ir save kaip geresnį Matijošaičio brolį dvynį rinkimų debatuose pristatinėjęs komikas Mantas Bartulis, kuris sakė. Manau, daugelis galvojo kitaip apie Visvaldą iš pradžių, tai paskui pakeitė nuomonę, kai pradėjo liest galai. Tai ir pats vakar pamačiau savo, nežinau, 7 metų senumo įrašą Facebook'e, kur sakiau, kad viskas bus gerai, tikrai Visvaldas super. Bet vat, laikas parodė, kaip sakant. Aš labai norėčiau, kad prireiktų antrą turą, nes
tas toks vienvaldystės, kaip sakant, nežinau, tradicija, Kaune nenorėtųsi, kad išsiplėtotų, norėtųsi, kad būtų demokratija, kad žmonės turėtų už ką rinktis, kad ateitų daugiau jaunimo balsuoti. Tai aš labai tikiuosi, kad prireiks ir, žinoma, antram turė jau reikės balsuoti prieš. Na, iš tikrųjų, man svarbiausia buvo ir man ir Laisvės partijos suteikti kažkokią alternatyvą miestiečiams, kad turėtų už ką rinktis, kad nesakytų, jog nebuvo už ką pasirinkti. Tai, nežinau, vertinu taip, kad padariau, manau, visą, ką galėjau geriausio, o miestiečiai pasirinks. Tai nevertinu niekaip, nei procentais, nei balsais. Tuo metu prezidentas Gitanas Nausėda šiandien Palangoje dalyvavo tarpukario prezidentui Antanui Smetonai skirto paminklo atidengime. 2021-aisiais sostinės savivaldybėje atsisakiusi gyvendinti tuomet konkursą laimėjusi paminklo projektą, jį statyti pasisiūlė didžiausia šalies kurortas. Vilnius atsisakė ne apskritai į amžinimo, o šito į amžinimo ir tikiuosi, kad prezidentas Smetona ras garbinga vieta ir Vilniaus landšafte ir tas projektas bus įgyvenintas nepaisant visų pasamprotavimų. Man gaila, kad mes dažnai, arba tiksliau, kai kurie istorikai, publicistai pavagėme iš Antano Smetonos ketvirtį amžiaus jo gyvenimo. Mes kažkodėl galvojame, kad Antanas Smetona buvo kažkur tai pasislėpęs ir staiga atsirado 1926 metais, įvykdžius valstybės perversmą, kaip jie sako, ir vertiname jo veiklą tik tai tuo paskutiniuoju jo gyvenimo laikotarpiu. Man Antanas Smetona yra žmogus, kuris nuo pat jaunumės, dar nuo progimnazijos suolo, ėmė domėtis draudžiama lietuviška spauda, nešė lietuvišką žodį, rašė publicistiką ir rašė, darė tai talentingai, kuris kilo į pirmuosius mūšius, tuo metu dar ideologinius mūšius dėl Lietuvos nepriklausomybės, ir kuris visą gyvenimą gyveno Lietuvos idėją. Gitanas Nausėda Palangoje kalbėjo ir apie šiandienos aktualijas. Jau žinau, už ką balsuosiu. Balsuosiu už pokyčius, balsuosiu už tai, kad idėjos nebūtų tik tai iškeliamos ir pakipto ore, bet ir būtų įgyvendinamos. Kad mano mieste, kuriame tikrai jaučiuosi laimingas, būtų patogiau gyventi, paprasčiau gyventi. Ir tikiuosi, kad tuos pokyčius atneš naujoji taryba, naujasis meras. Ir manau, kad tai bus šį kartą pakankamai aiškus ir lengvas pasirinkimas. O kalbėdamas apie Europos Sąjungos sankcijas Rusijai, šalies vadovas pabrėžė, kad... Matote, visi tie paketai, 10, kurie buvo patvirtinti, visi yra kompromisiniai. Nes jeigu to nebūtų buvę, jų tiesiog apskritai nebūtų jie įgyvendinti. Tai žodis kompromisas taip, jis turi kartais tą tokį prieskonį, kad na, kažkas kažkur nusileido, kažkur nepaspaudėme iki galo. Taip ir dabar aš nesu labai laimingas dėl to paskutinio sankcijų paketo. Gerai, kad jisai gimė praktiškai sulik karo metinėmis, bet mes visą laiką pabrėždavome. Tai, ką daro Rusija, branduolinės energijos srityje, destabilizuodama ir keldama labai konkretų pavojų branduoliniams objektams Ukrainoje, na tai negali likti be pasekmių. Ir mažiausiai, ką mes galime padaryti, tai traukti į sankcionuojamų kompanijų sąrašą Rosatomą ir į asmenų sąrašą Rosatomo vadovus. Dėl labai konkrečių valstybių, labai konkrečių interesų, iki šiol to nepavyko padaryti. Laušime toliau. Bus dar ir 11, ir 12 paketas. Laušime, nenurimsime, būsime tie, kurie drums, taip sakant, viešąją tvarką Europos Sąjungoje, bet mes privalome tai daryti, nes niekas kitas už mūsų nepadarys. Lenkijai uždarius didžiąją dalį sienos su Baltarusija, Lietuvoje gali susikaupti visos Europos krovininio transporto, gabenančio prekes į Rusiją ir Baltarusijos srautas, sako Tarptautinio transporto ir logistikos alianso generalinis sekretorius Povilas Drižas.
Anot jo pralaidumui rytiniame ES pasienyje sumažėjus, sprendimų turi ieškoti ir Lietuvos institucijos ir patys vežėjai. Lietuvos užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis situaciją pasienyje vertina taip. Situacija yra kintanti. Vakar jinai šiek tiek stabilizavosi, matėm per savaitgalį šiek tiek didesnį augimą dėl Lenkijos uždarytų pravažiavimo punktų. Žinau, kad kolegos šiandien tinkasi iš vidaus reikalų ministerijos ir kitų institucijų prižiūrinčių būtent pasienį tartis, kaip galima daryti. Aišku, jeigu tie srautai ir sprendimai, tie sakant, kai kurie yra priimti, būtent dėl trečiųjų valstybių patekimų į Baltarusiją per Lietuvoje esančius pasienio kirtimo punktus. Ir jeigu situacija, jinai, sakykime, darytųsi labiau įtempta prie mūsų pasienio punktų, nebijotinai būtų galima ieškoti sprendimų. Ta pačia kryptim, kurią jau ir einam dabar. Vilkikų eilės Lietuvos ir Baltarusijos pasienyje pastaruoju metu išaugo Lenkijai apribojus jų praleidimą per savo pasienio punktus. Didžiausios eilės formuojasi Medininkų punkte. Antradienį ryte čia laukia apie 490 vilkikų, Šalčininkuose apie 300 vilkikų. Jiems laukti reikia iki 2 parų. Pasienio ir muitinės atstovai sako, kad padėtis stabilizavosi, o Nacionalinio krizių valdymo centro vadovo Vilmanto Vitkausko teigimu jie susirūpinimo nekelia. Naujausiais duomenimis pasienyje susikaupusiame krovininio transporto sraute Lietuvos vežėjai užima tik iki 3%, likusi dalis yra ES vežėjai. Kovo pirmosios naktį rytiniuose rajonuose vietomis nedideli krituliai, daugiausiai šlapdriba, dieną kritulių tikimybė maža. Naktį į rytą kai kur plikledis. Oro temperatūra ateinančią naktį nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 šilumos, rytoj dieną 1-6 laipsniai šilumos.